Ir jis sako, ramiai, spėsi, dar biški, taip mes vadomės reikia štai ten ugnis. Tai va, tuo laiku tu geriausiai valgyti. Tarkim, valandas pasakysiu, kada valgyti, bet kada reikia virškinimo ugnis. Čia yra akmenį teka, čia yra mūsų krosnis, čia visas procesas vyksta, čia kūrenasi maistas. Tai, kiek jūs pasakysiu, kada geriausiai valgyti mūsų išsiskirti. Tai tas laikas skirtas labiausiai galim daug padaryti, dirbti. Energingi šito dirbame jau darbą, viskas yra energijos, protas nelaksto, pusryčius jeigu pavargę, viskas tokia energijos, nes tai yra energija, ugnis. Tai čia nuo 10 iki 14. Nuo 14 valandos iki 18, vėl 4 valandas, vėl ateina vana, pėris. Ateina vėjas ir sako, eik namo, štai čia dirbti. Pagalvok, ir ką tai čia dirbsi, jeigu pavargai, jau nėra energijos, jau viskas, eik namo. Ir mūsų protas mintis namai. Jo nesinori kupėtų, nebėra reikia energijos dirbti. Ne, jis mąstai greičiau, taip tingis, eini iš kampo į kampo, ką čia daryti dažniausiai taip žmonės, jeigu nėra sąmoningai, taip save nesusitvarkė. Ir nuo 6 vėl ateina, nuo 18 valandos iki 22 vėl ateina kamera. Jūs keičiasi, sako, aš dabar ateinu, o turi gerai, aš dabar. Kampanina vėl sunkiai. Jinai vykdo, užtat pareinam iš darbo, jau ten 18-19, atsirodė televizorius, užmiegam, dar kažkur tokie, va. Jau nebesam tokie aktyvus. Viskas. Nes ateinu, ką tu nevykdo. Jeigu pažiūrėsite gamtą, taip pat ypač vasarą matosi. Dar ten 5, 6, dar džiaugai, čirena, dar paukščiai čiūba, dar vėjas, medžiai, taip. Žiūrėkite, vakarą vis tyla, tai viskas sustoja, paukščiai nutyla, viskas. 10 vakaro praktiškai tylu. Pasirinkit vasarą dėmesį. Matot, reiškia, vieną kartą sako, neik mėgot, būgeras, reiškia, iki 10 reikia nueiti mėgot, iki 22 valandos reikia nueiti mėgot. Va kaip svarbu. O mes einam 12, 1, 3, kaip pasako žmonės. O gerai, siaubas. Tai patys susigadinam sveikatą. Toliau nuo 22 valandos iki 2 nakties ateina trečia energija. Puta, sako, neužmigai, tai nemiegok. Pažiūrėk kompiuterį filmą, einam į barą, dar kažkur pavažiuojam, viskas, gerai. Ir visi tramposi. Arba žmogus nenabus vienuolikas ir vardas žinovai. Į kairę, į dešinę, kalbą, pusėdina pagalbę, užkaista vėl, neina užmigti. Bet ne, reikia anksčiau žinoti. Kaip užmigdo, natūraliai reikia įsmigdo mūjų. Nieko nereikės. Va kaip. Tai čia sistema labai paprasta. Tai supratom, jeigu iš 6 atsikeliam, ryte gauname energijos, džiaugsmą, palaimą, susiklosto viskas gyvenime, pasieksim. Viską turėsim. Jeigu nelaiku, nelabai gausim. Dabar su miegu. Suaugusiam žmogui sako, užtenka 7 valandų, 8 miego, užtenka. Pats produktyviausias miegas yra 3 valandos iki vidurnakčio ir 3 po vidurnakčio. Tai reiškia pats produktyviausias nuo 10 valandos iki 3 maždaug. Pats produktyviausias. Bet pasirodo, Arvidas sako, kad nuo 21 valandos iki 12 turi būti, kad įstato žmogaus imuninė sistema ir psichinė sistema. Štai jeigu nori, kad mūsų protas pailsėtų, kad mes ryte atsibūstumėm žvalūs, ramus, nedervoti, reikia eiti miegoti iki 10. Nuo 10 atsitinys gerai. Čia mes esam šitas telefonas. Jeigu neįkišam į razetę, jis išsikrauna. Taip ir žmogus, jeigu save neįkišam į 100, jis išsikrauna. Ir mes taip galim, žmogus pradėtų 2-3 paras. Nepakrautas žmogus gali 2-3-5 metus pratenti. Paskui jisai toks reiškia. Nebėra gyvenimo džiaugsmo, entuziazmas, tą patį, tą depresiją. Nes jis čia nusilpsta, apsilpsta. Jeigu nori būti geri, šypsotis, nesinervuoti, patys eikime iki 10 miegoti. Tai atsistato psichinė sistema ir imuninė. Kad iš nesipčių organizmas būtų atsparus visom bakterijom, visom virusam, viskam. Mūsų atakuoja pastovi kiekvieną minutę, o jį kaip virusai ir ten gaunasi, visos organizmų rūšiai, kaip sutartos, daugiausiai. Suprantat? Tai reikia sistema. Kaip
ir anksčiau su vištom guldavo, su vėžiais keldavo. Žmonės buvo kitokie, kaip tie, viskas paprasta. Harmonija buvo, su gamta. O mes ką darom? Mes į priešį žiūrim. Televizoriai. Žmonės išprotės tais televizoriai. Ten rodo nesąmonės, visą gyvenimą jį gyvena ten rodys. Išeisi visi rodys. Tiems rodys. Tai nėra ką žiūrėti. Iš savo gyvenimo galim žiūrėti, ką tam tas matėm darome. Reikia eiti laiko miegoti. Kiekviena valanda nuo 22 valandos iki 24 savyje turi 2 valandų energiją. Suprantate, jeigu einate 10 miegoti, tai iki 12 jūs miegate ne 3 valandas, o 6. 6 valandas miegate. Tiek duoda poilsio. Jeigu einate kokią 9 miegoti, 9, tai praktiškai 12 gali keltis. Eiti, tvarkytis. Tiek žmogus turi pailsėti. Suprantate? Tuos 3 valandas nuo 9 iki 12 yra 6 valandų energija. Aš kažkada gyvenau, mano gyvenimas buvo biškį ramesnis, ne tiek kaip dabar, tai nuo 9 aš pusė 12, 11 arba pusė 1 keldavausi. Viskas tam. 3 valandos, ne tai 3, bet iš tikrųjų 6. Pailsi viskas, galėjai tam kažką padaryti. Taip pats esu išbandęs. Tačiau sunku gyventi, čia dvasinė praktika, turi užsiimti dar kažką, tai paprasta. Tai va savyje turi tiek laikas energijos, labai svarbu. Kada reikia žinoti? Tai šios laikus susigaudysim, ne? Tai Saulė pateka 6, leidžiasi 20 valandą, tai eina ilsėtis. Nuo 20 valandos pateka mėnulis. Kol Saulė aktyvi, mes tol kas ką išlaiko laukti, bus 3, 4, 5, 7, 8, 10, ką iš vyro laukti. Kai susipažįsti, žinai, pagal metus, kaip esi realizuosi, o čia yra savęs pažinimas. Tai buvo labai įdomu, tai va šitą tokią stovyklą darysiu. Čia bus birželio 20, paskutinis savaitgalis birželio, 4 dienas, ketvirtadienis, ketvirtadienis, sekmadienis, 26, 27, 28, patadienis 28. Bus internete. Aš jums sakiau tą visą kompleksą, ten salduvės poilsio namai, ir jau tu metus dariau, salduvė vadinasi. Pernai buvo gal iš 16 pasaulio šalių žmonės, buvo 140 žmonių. Čia stovykloje. Va, tai atvažiuokit, jūs galite nedaguoti, pigiau bus, nes amžius reikia mokėti. Čia aš darau viską, yra nemokamai, bet ten kadangi reikia mokėti, nieko nematysite, net yra įvažiuojamas mokėti. Žinoma, turbūt kruopose. Iš kiekvienos žmogus. Pernai buvo, mes sumokėjom. Jo, mes sumokėjom. Viešbutis turi skaičiuoti pagal registruotus žmonės. Iš mūsų skaičiuoti. Tai mokėjom. Nes jie mums negali atsitikti. Čia valstybės neugausi. Ką jūs dar norite paklausti? Aš dačiau dar pasakoti daug, bet... Ar tai nebunkšta? Kai ten atsikeliat, įsibaut viską, nusibaut. Tai geriausiai maudytis nuo tušų. Reikia maudytis 2 kartus per dieną. Tai kai įsikelia, kad imtų miego energiją, bet miegas nevyktų, kad pasikrauti. Maudytis geriausiai, jeigu šalta iš pradžių šiltų vandeniu, paskui reikia vėsių užbaigti. O jeigu galite iš pradžių vėsių, galite iš karto maudytis. Visus vanduo teikia energijos, žmogus pabėga. Bet ištinka, grįžtas atsirado, nes ištinka. Tai kaip maudytis, susikontroliuoja žmogus. Ištinka kažką daryti. Kur tu galima eiti, žmogus pirmiausia turėtų šiaip pasimelsti, o paskui mankštinti. Bet čia jeigu nežino maldos, tai galima pasakyti mankštinti. Jeigu labai suprantate, gal reikia maldos. Žiūrėk, ką mes tam mankštiname. Ši varianta patarė reiškia mankštinti savo kūno svorį. Ta prasme, kad žmogui nereikia tam kažką kilnoti, nubėgti 100 kilometrų, ten iššokti kažkur, tai lengvai reikia, nepertėti tą kūną. Nes čia yra mašina. Tai jeigu labai greitai bėgiosim, tai aš važiuoju 170 automobilių greičiu. Jeigu kažką sunkiai kilnuosi, tai reiškia krovinio prisikrauju į mašiną ir vežu. Skimatizatoriai susigadina daromas, tai mes savo kūną sugadinamos, tai reikia harmoningai. Kad senai paskui ten stuburos ląstelė neišeitų arba sąnariai neskudėtų. Antras maudymas visada yra, kai grįžtame iš darbo. Atsiminkit, grįžtame iš darbo,
Jie valgyti, nei gerti, nei į dušą. Nusilikti drabužius, pasilikti. Ir šiandien nebegalima štai dažnai vis persėti. Nes mūsų apsėda visokios būtybės, kažkas nužiūrėjo, prakeikė, kvapų parsineša darbo atmosferą sunkus. Va reikia eiti į dušą. Ir nesubėga viską. Persėgiam drabužius, galime ruošti valgyti ir valgyti. Reiškia, nukrenta visų rūpesčiai. Pamatai, kad esi šeimoj, žmona yra vaikai, daromai smagu namuose. Tai va taip reikia maldyti du kartus. O jeigu neina į darbą, kada? Tai, mano, tam yra kokia aštunta. Reiškia, galima, aišku, vėliau biškai tam daryti, bet geriau pat 2 valandas iki miego. Ir jeigu pareikam nusimauti, bet dar prieš miegą reiktų kojas dar nusimauti. Kojas nebereikia, bet kojas prieš miegą. Kaip galima tas sutamulėti? Ką? Ne. Atsiranda toks subtilus apsupinis laukas. Dar ko mes nematom. Žmogus kaip ir tokį lauką įgauna, kaip jeigu iki miego 2 valandas nusimauto. Apsauga tokia, mes sistema. Pagrolė. Sako, prekyba bus, kai išeisit, dar bus prekyba. Dar kas svarbu, pats svarbiausias momentas mūsų gyvenime. Tai rytas yra, kaip nuradai savo protą. Nes prote mes visi yra. Prote iš esmės gyvenam. Mąstam, galvojam, kalbamės, nes viskuo. Su savim, su vaikais, su vyru, su darbuotoju, su draugė, keikia, planuoja, kažką šneki ir šneki vieną savo. Tai labai neramus, kad jūsų protą. Nuo proto kenčia. Kaip nuradai protą? Kaip nusimaudėti viską, atsisėsit kažkur. Ir pirmas būdas yra 3 būdai. Pirmas, jūs saugote. Pavyzdžiui, visiems, laimės. Ir taip kartuokit. 2, 3, 5 kartus, 5 minutės, 10, 20 minučių. Kas yra? Reiškia, žmogus yra toks energetinis sutrys, jeigu jis reikia laimės, reiškia, laimė išeina iš jo viso. Eina energija, spiritualiai tokie. Ir ta energija dabar į moterį, į vyrą, į medį, į akmenį, į skruzdėlę, į saulę, į mėnulį. Ir ta laimė, kai eina atėjus, reikia atspindžio dėsnis, atsispindi. Jeigu laimė reikiu, man sugrįžti, reikia žinoti. Bet senos į man grįžta. Jeigu jūs visiems reikia laimės, čia yra dvasinė energija. Tai jūs už mėnesio jūs pradėsit švitėti. Bus labai gerai, nieko savo, visiems palinkėjau, nebėra priešų. Nebe tam jau pareidami palinkėjau. O, kiek gerai, o, neprijausiu. Žemai gimti palinkėjau. Va, jam laimės, ir sūnai, ir ošvieniai, visiems laimės, nėra priešų. Atsidavusi. Čia yra paprasta, dvasinė praktika, ir mes nieko netikėm, iš vis nieko. Tikėkim nors, į tą gėrį, kad aš tikiu visiems laimės. Antras būdas, jeigu mes jau krikščionys, reikia atsisėsti arba atsikloti ir užduoti su kalbėjimu. Reikia kalbėti apie balsu, kad aš girdėčiau. Žmogus turi girdėti. Mintyse, jeigu kalbėsit, ten nusisuks viskas, reiškia, proto nuneš kažkur tai, nesusikaupsi. Tai va, jeigu krikščionis tikras turi vaikščioti su rožančiu. Jeigu nėra rožančių, jis ne krikščionis. Čia yra pagrindinis tikslas. Priemonė, čia yra telefonas rožančius, jums turime daug kalbėti. Tai 1, 2, 3, 5 rožančius, pusę valandą, viskas sportų generalai. Jeigu to neturi, galima kalbėti mantrą. Ką reiškia mantra? Man reiškia protas, kad išlaisvinus. Reiškia mantros pagalba, aš išlaisvinu save nuo kančių, kas mane kankina. Nes mūsų protas yra arba draugas, arba priešas. Tada jeigu kalbu mantrą, aš norėsiu atsijungti nuo tų nesąmonę, apie ką galvoju. Mes iš tikrųjų išeinam į tą gyvenimą, mes užmečiam kūno tam tinklus. Ir tai kaip užsikabina prie batų, prie sijono, prie krūtinės, prie lūpų, prie ausies, prie vyro, prie žmonos, prie turtų, prie pareigų, prie amžiaus ir viskas mus kankina. Čia prisirišimai. Nesavos pozicija.
Ir mes labai keliavom. Tai va, kai kalbam mantrą, tie tinklai nukrenta. Ir esi tada tu pats su savimi. Tada sako, yra 16 milijonų mantrų. Tačiau iš tų 16 milijonų yra viena pagrindinė, vadinasi, Maha mantra. Maha, tai reiškia didelė, pati didžiausia. Ir vienas patarė visada kartoti šventus Dievo vardus. Tai jeigu mes galim, mes kalbėkime tarp Tėvų mūsų, kreipimės į Tėvą, reiškia, jo šventas vardas toks. Mes kalbame, mes žymės, reiškia, per čia rožančių kalbą, per Kristų, per Jėzų. Jeigu mes to nesuprantame, galime kitus vardus naudoti. Yra Alachas, Buda, Jahvė, Krišna, Rama. Bet Dievo vardų tūkstančiai. Bet jis yra vienas. Vienas vienintelis visiems. Tik jos religijos yra skirtingi vaikai. Tautos, reiškia, turiu vaikai. Kaip mes šeimoje turime vienas tris vaikus, tai šitai skirtingi. Su kiekvienu turiu skirtingi vaikai. Va, kalbėkim Mahamantrą. Aš neturiu džadžapas parodytos. Džapą nekas nežinau. Tai parodysiu, kas yra džapas. Žinau, kas yra džapas? Nežinau. Gal klausimų turit, bet dar reiktų minutės. Gal pagalvoti. Ačiū. Čia vadinasi, džaba malo, čia irgi atneškit trumpesnių, daugiau. Atėjo daugiau. Tam atneškit. Čia yra džaba malo vadinasi. Čia yra 108 kalbiukai. Čia yra 109. Ant šitos džabos kartuojami šviesti Dievo vardai. Mes turim dvi rankas. Kairė, dešinė. Kairė yra praeitis. Dešinė yra kitas, jeigu žiūrėti chiromantija arba astrologija. Šitas pirštas yra, čia 5 pirštai. Šitas pirštas, o šitas narelis yra asidentas aš. Čia yra aš dabartyje ir čia ateityje, čia yra praeityje. Čia yra šitas gabaliukas, Venera, planeta. Venera iš dabar surišta su meilė. Šitas kas Venera, tai meilė. Ačiū. Tai žiūrėkit, kas gaunasi. Aš ir meilė. Va tai tą pirštą, kai rodom, reiškia viskas gerai. Ar ne? Stipriai. Ir taip kaip rodom, jau blogai. Reiškia, manęs nemyli arba aš nemyliu. Tai va čia yra su to surišta. Šitas pirštas yra rodomasis, čia yra Jupiteris. Planetariai Jupiteris. Čia yra mūsų egoizmas. Pasižiūrėkit, kokius pirštus labiausiai susižalojame. Atkreipkite savo dėmesį. Ar pastebėt kada nors? Kuriuos labiausiai susižalojame? Aha, aš irgi kažkada pjojau, labai nepasikjojau, tikru, apie šitą praeitį. Šiandien nebedirbės. Tai va šitie pirštai yra egoizmas, mūsų ego. Su šito piršto mama sako vaikui, ne, gausi. Ir čia išeina spindulys, jeigu mes žiūrėtumėm, šviesą išjungtumėm, čia braižytumėm kaip slazerių spindulys. Su šito piršto mes stukinam kažkam, tu toks, anoks, reiškia pramušam, žmogus energetinį kitų lauk, aurą. Galim pramušti. Tai kažkas jūs parodote pirštelis kitės. Nepykit, nes labai skaudu, kai duoda kiaurai. Su to pirštu nušauna gyvūnas medžiotojai. Į dukrus spaudžia. Kiek jis lemia, viską lemia. Mūsų nuodėmės lemia šitą. Jis su šitą pirštu spauda, nušauna žmonės kare. Tai šitas pirštas kaimamas blogas ir reikia žiūrėti. Šitas pirštas vadinasi Saturnas. Čia yra mūsų likimas. O šitas pirštas yra likimas. Todėl džapa dedama ant likimo piršto ir su šito prispaudžiama aš myliu savo likimą, šį keičiu. Ezoterinė reikšmė. Ir ką dabar reikia daryti? Yra, Vedos savo, pati pirminė, pati seniausia malda, ką žmogus turi prašyti Dievo, tai turi sakyti, o visų pagalbiausias su visas sugadėtis viešpatį leiksmą tau tarnauti. Čia lietuviškai. Sanskrito kalba yra 3 žodžiai. Bazos pagalba 3 žodžiai yra. Rama žodis. Rama tai reiškia Dievas džiugina mane. Džiugina, yra džiaugsmas. Rama. Ne veltui verslininkai pavadino šitą Margariną Ramą, ne? Ir jūs jeigu paieškosite internete, gal tiek žodžiuosi. Tai reiškia, jie paima, nes tie džiaugsmas neša sėkmę. Rama yra Dievo vienas žodis, reiškia visą džiugina. Nes kai ieškome laimės gyvenime, mes bandom save patenkinti iš išorės. Mes valgom, žmogus tokį džiugom. Mes žiūrim filmą smagu, mes važiuojam kažkur kelionės smagu,
mes matom kažką skaitom save kaip iš išorės tenkinamės. Bet ilgai iš išorės negali save patenkinti. Pažiūrėsi valandą pilną, pavargsi, muzikos negali parą klausyti, pavargsi, valgai 20 minučių, pavargsi. Tai džiaugsmas pas mus turi ateiti iš širdies, iš vidaus. Mes gyvename širdyje, mes kaip siela. O sakoma, šalia gyvena paramatmas, tai Dievas šalia, jis teikia džiaugsmą. Ir Rama reiškia visą džiaugsmą. Kitas žodelis yra Krišna. Krišna reiškia patrauklus. Dievas yra pats patraukliausias. Nėra patrauklesnis. Teisybė. Jis yra tobulas. Tai va, Krišna reiškia patrauklus. Ir Hare, tai žodelis, reiškia meilė. Meilė. Ko mums reikia? Tai mantra susideda iš 16 žodelių arba iš 22 skiemenų. Ir kartuojasi tie trys žodžiai po kelis kartus. Labai paprasta. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. O taip užsidedi, sakai, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Esmė, ar poterius kalbėti, ar džiapą reikia tarti balsu ir klausytis. Turi girdėti, ką sakai. Ir taip eini, kol tai ne iki galo. Priskaitomas vienas ratas. Paskui reikia apsisukti ir eini antrą ratą. Tai va, taip džiapą galvoja, pirmyn, atgal, pirmyn, atgal. Koks poveikis? Nėra stipresnio nei dvasinis, nei energetinis, nei psichotropinis, nieko už šitą mantrą. Nėra, kas nėra, niekada nebus. O šventą šitą. Jeigu žmogus sukalba kiekvieną dieną ratą dieną, jis pabunda iš miego, reiškia letarginio. Jis supranta savo esmę, žmogus gyvas pasijunta, gyvas. Aš gyvas. Tai labai svarbu, nes mes nesijaučiam gyvai. Jeigu žmogus sukalba ir grįžta atgal, jis pamato, kad saulė yra. Saulė yra. Nes mes nematom saulės, matau, kad tam tikrų žiema, vasara, pavasaris, mes pradam nebeskirti metų laikų, paskui žiūrėjau, kad saulė yra, visada saulė yra, džiugėsi ateina. 3 ratai, naina pareina, žmona turiu, vaikus turiu, siaubas, 10 metų nemačiau jų. Nes per darbą mes nematom, tai nematom. Pasida, savo, jeigu žmogus kalba 3 ratus, kiekvieną dieną susitvarko. Į darbą kažkur darbdavis sako, mokėjusi 3000 atlyginimų. Kas mėnesį, jūs sako, balandį. Kaip balandį? Sakyk, aš žinau, iš kur žinai, va, kaip žinai. Žinau viską. Jau, nesvarbu. Jis gali rodyti, bet jūsų niekas neklausia. Jeigu žmogus kalba 16 ratų kiekvieną dieną, tai yra 2 valandos sužino, 2 valandos, reiškia, čia pasidaro laikas ir žmogus pakeičia savo likimą. Tai aš turiu kažkaip džiavą, jeigu galiu padovanoti, kas tenais? Aha, aš dėdėjau padovanoti. Ką padovanoti, aš padovanoti. Tai aš turiu. O gal pasidėkit, aš padovanoti. Žinot, kas ką išlaiko laukti, bus 3, 4, 5, 7, 8, 10. Tai išgyvo laukti. Kai susipažįsti, žinai, pagal metus, kaip esi realizuosi, o čia yra savęs pažįdimas. Tai labai įdomu, tai va šitą tokią stovyklą darysiu. Čia bus birželio 20, paskutinį savaitgalį birželio, 4 dienas, ketvirtadienis, 5 sekmadienis, 26, 27, 28, arba 28. Bus internete. Aš jums sakiau tą visą kompleksą, ten salduvės poilsio namai, ir jau tu metus dariau, salduvė, vadinasi. Pernai buvo gal iš 16 pasaulio šalių poilsio, buvo 140 žmonių. Čia stovykloje. Va, tai atvažiuokit, jūs galite nenakvoti, pigiau bus, nes ten jūs reikia mokėti. Čia aš darau viską, yra nemokamai, bet ten kadangi reikia mokėti, nieko nematysite, nes yra įvažiuojamas mokėtis nuo kažkaip, ne? Žinoma, turbūt klausosi. Iš kiekvienos žmogų. Pernai buvo, mes sumokėjom. Jo, mes mokėjom. Viešbutis turi atskaičiuoti pagal registruotus žmonės. Iš mūsų atskaičiuoti. Tai mokėjom. Nes jie mums negali atsitikti. Čia valstybės negausi. Ką jūs dar norite paklausti? Aš dažiu dar pasakotau, bet ar tai nebuvo šitą. Kai ryte atsikeliat,
Įsivalau viską, nusivalau. Tai geriausiai maudyti po dušu. Reikia maudyti 2 kartus per dieną. Ir tai kai išsikelia, kad imtų miego energiją, kad miegas nevyktų, kad pasikrautų. Maudyti geriausiai, jeigu šalta, iš pradžių šiltų vandeniu, paskui reikia vėsių užbaigti. O jeigu galite iš pradžių vėsių, galite iš karto maudyti. Visus vanduo teikia energijos, žmogus pabėga. Bet ištinkas grįžtas atsirado, nes grįžtinka. Taip pat maudus, susivangadoja žmogus. Ištinka kažką daryti. Ko tu galima eiti, žmogus pirmiausia turėtų šiaip pasimelsti, o paskui mankšti. Bet jeigu nežino maldos, tai galima sakyti mankšti. Jeigu labai suprantu, gal reikia parodyti.